Taigi, na ką, skridžiu visi, su jumis sveikinuosi ir Lašmiškas, ir šiandien spazonda, kai mat, mes esam ant perleik žmelpo, taip jau nedarau čia gan senokai video, tai nusprendžiu šiandieną atvaryt, ir ką atsim šiandieną iš karto pasakau ant paprastos Classic Heroic sistemos, paprasta plauko sistema, tai yra skęstantis boiliai, ne papupas, tai tiem, kas neturi du, štai laikas jum. Ir štai karpis po karpio, sakyvimas tikrai neblogas ir pradedu žvejybą ankstyvą, neankstyvą vėlyvą rytą. Nu va, ir dar čia visai neblogą žuvį turi apie 10 kg. Nu va, komu karpis, pagrindinė matot, kiemo pastaiko ramūrų ir mirų karpio ir taip toliau. Tai va, štai 14,9 apie 15 kg karpis, tikrai labai neblogas, sakyčiau. Nu va, galim užsimest, pam. Ir sutraukiam, pasidėm lemputę, nors čia vis tiek spėjau iki nakties negaudysiu, galbūt netgi, pažiūrėsim kaip bus. Tai va, turiu side dar čia, kai matot, biškį papjausimui palikęs, bet va. 3 komo karpį per minutę, 3 chat markeriai, nespėjau ne visų meškerių užsimest, ten visų jau kimba. Va, kibimas vėl ant 2 net meškerių, iš karto, kai man to užo čia. Tai tikrai labai nuostabu, pabandysim pažvejot. Tai va, na ką turim užsidėję dabar, na jis prieš tos pusės dabar plus pabdėto kažkaip atrodo labiau čia išskirta, nežinau ar čia man vienam taip, ar atrodo čia lyg daugiau būtų vietos, va, nežinau, kas čia yra, bet bent jau man atrodo kažkaip kitaip dabar, tai va, Classic Heroic sistema nuo 20 kelių ar 30 kelių ten atsirakina, tai palynus labai greitai, kol karpius pradėsit, gal jau tikrai spėjai turėsit, tada tam 6,2 kilo underdikliai spalvos litkoras, 90 gramų molio spalvos svarelis. Tram 6 kilo į paudukas retkamo spalvos taipogi, naudoju šiam comu dėl to, nes pardina šansą pagauti trofėjų. Kabliukas yra S1, dienos metu galima ir didesnį užsidėti, bet jeigu nei pola neturit, nei spalo, tai su S1 jūsų vietoj būčiau, nes kibimas geresnis bus. Ir mountas yra sinking boilį plus sinking boilį. Ooo, pataisė, oho, žiūrėkit, seniau visada buvo sinking billy parašyta, dabar boilį, negali būti, pagaliau. Tai va, boilis yra honey cream 14, honey pere 16, wild honey dipas ir štai toksai puva, bet ant šito puva, jo, man tau ant šitos biškį netokį užsidėjęs, jo, ten peach, čia yra pere, mes ant pere kalbam tik. Biškį netai perskaičiau ir uždėjau peach, bet vis tiek į matkimą jau antra žuvis. Tai va, štai pirmas veidrodinukas mūsų, chatmarkeris taipogi. 4,2 kg, štai kibimas ant trečios, ant pirmos, ant visų po žuvį. Nu va, dar viena žuvis, taipogi common karpis, chatmarkerinis aišku. Tai tikrai labai super. Štai galim užsimest, pam, gal kažką turiu ant pirmos, o čia biškį galbūt tai didesnė žuvis. Nu va, ir čia mes turim, kągi mes čia turim, čia mes turim common karpį, taip, darimas paprastas karpis, 9 kg, čia markerinis, nu va, mato tikrai labai gerai daužo, super, tai va, gaudau 55-31 spoto koordinatėse, šitas koordinatės, mato čia, yra visiškai palei spona, va, matom netgi, kur sponas yra, va, šmarketas, viskas, parduotuvės, tos ir taip toliau. O žemėlapyje šitos spotas tai būtų štai čia va, va, M raidė, ir kvadratas yra F8, tai va, čia nežinau, kad rodo, lyg mes būtume vandens, nors turėtų va čia va kažkur tai būt, man kranta, bet, ok, nagis. Tai va, esam štai čia va, dar taipogi kartais būna karpį kima PM5 Tram 3, bet čia labiau sakyčiau jau seniau kima, dabar kažkaip tai visada pagrindė va šitoj pusėje kima, nežinau kodėl, bet man tinka. Tai va, štai, daroma žuvis, čia jau kažkas nedidelio pakeibo, komo karpis nedidukas, ok, 2,3 kg, nu va, galim užsimest, taipogi šiuo metu yra pagaunama nemažai black carp trofėjų, grass carp trofėjų, va štam būtent spotė ir ant šitų boilio, tai kas norit irgi tikrai pasteikit, yra šansų, kad pagausit, va, štai, komonas. Bet dėl tų karpių, tai galiu vieną dalyką pasakyti, bent jau black karpio trofėjus tikrai yra retas. Ir dabar jeigu nueinam surandam black karp, kai matot pagauti yra ant didesnių boilių. Tai jeigu ant didesnių boilių gausiu, tai žinau, kad kibimas tikrai nebus toks geras kaip dabar. Galima sakyti, daug kartų pavlogės, iš kokių, va, nežinau, 4
jam žuvų, tram žuvų per valandą į kokių 10 nueis ar ten 8. Tai va, tikrai gerai nebus, ką galiu pasakyti, nu, bet ką darys, vis tiek čia žinom, didesni boliai, tai jeigu vis tai taip ir būna. Tai va štai, kibimas ant pirmos meškerės vėl yra, taipogi bankšas kimba ant antros ir ant trečios jau yra. Nu, 1,1 kg veidrodinis karpis, nu va štai, ant trečios vėl turiu. Nu, sados trofėjus, žiūrėkit, aš čatą pagavo, parašyčiau pliusiukų, bet dabar negaliu, čatas išjungtas yra, nežinau kodėl, bet, nu, taip jau padarė, matyt, sakė, serveriai ten lagino, ar kas ten buvo, tai ką padarys ir kodėl man čia taip lengvai traukiasi, žiūrėk, ant oranžinių prasuko, šiaip įdomi, va dar vienas veidrodinis karpis, 4,5, bet va mato, dabar ateina rytas, o ryte, kaip žinot, vis tiek, rytas diena, tai diena vis tiek, kad tie čia atmarkai nelabai jiems pradeda, tai tas biški minusiukas ir yra, bet ką darys, vis tiek, to žuvies, kai matot, pasigauna. Taipogi, pava, aš ten negaminu čia, ką turėjau, užsilikusią tą naudoj dabar. Ką turėjau, mato, tas ir yra užsilikę, tai va. Dėl to 20 gramų, taip tai būčiau 10 daras, bet tai turėjom inventorių galvoje, vis tiek sunaudoti reikia. Tai va, bazė, pava, mato, yra cornflower, tada addictives būtų, mato, honey feed pellets 8, sweet pear feed pellets 12, 8, 16 ir attractant yra ripe pear. 20 gramų pava, kaip matot, štai kibimas ant trečios. Kimbam pirmos dar taipogi, pažiūrėsim, kas gi ten irgi paims. Nu va, čia turim lyną, o žiūrėkit ir laima. Super, reiškia, yra šansas ir auksinių lynų. Nu va, kibimas ant pirmos meškerės, čia mes turim, ką mes čia turim. Common karpį, taipogi čia markerį. Nu va, 4,5 kilai, not bad. Tai va, ką galiu pasakyti, per 6 minutės pagavom iš viso mes kiek čia žuvų. Tikrai neblogai, 13 žuvų. Tai va, 8 ir dar 5. Man tikrai tinka, nemažai ką galiu pasakyti. Tai per tiek laiko ir dar tokiu laiku, aišku, dienos metu kepimas bus galbūt ir panašus, tik tai kad keps mažiau tokio dydžio, labiau bus ten mažesnis ir toliau paskui vakare naktį vėl ateisinti dideli ryte vėl. Trofėjų laikas irgi yra, žinokit, vakaras, rytas ir naktis, pagrindiniai laikai. Tai va, štai turim dar nuo žuvį, tai čia yra common karpis. Nu va, čia markeris įpogi 4,6 kg, visai neblogas toksai. Štai, galim vėl užsimest, pam. Taipogi nepaminėjau, spėjau, tai klipą naudoju iš 17 metrų. Tai palyginus irgi vien mažas klipsas, tai labai patogu yra. Tam spote, va, dar vieną žuvis, kažkas čia mažo. Mikrokarpiukas bus, a ne, lynas, gerai. Lynas tinka, čia markeris, 1,1 kg. Nu va, tram 5 comai. Good tenšas. Jau du linus, žiūrėkit, pagavom, tai va. Ir linai kimba taipogi, vėl kepimas ant trečios meškerės. Nu ką, ką galiu pasakyti, super, tikrai super. Dar vienas common karpis, taipogi čia markeris, kai matot. 4,977, štai išsimetam vėl ir vėl kibimas ant vidurinės meškerės. Jo, čia tiesiog kaboja non-stop, tai va. Dabar į vyklį nueinam, pasižiūrim. O, žiūrėkit, berleikia, yra pagautas blue tagas šią savaitę. Ir va, kai matot, ant koko iš tų bolių gaudo žmonės, tuos auksinius, nu, trofai ne per daugiausia, bet kad blue tagas pagautas, tai tikrai pažanga. Čia jau trofėjai dabar nedažnai būna prigauti, o čia blue tagas pagautas. Nu va, kipimas ant pirmos meškerės. Irgi kažką kiturim, tą pamatysim. Karpiukas spėjai bus. Jo, veidrodinukas, 1,8 kg. Šiaip tokius nedidelius, jeigu turit 50% harvesting baits ir peilį, tai galit susipjaustyt. Gausit piece of fish, vis tiek ten ką ten parduoti jos keli centai verti, tai sakyčiau nelabai apsimoka. Jau geriau supjausit ir viskas, turėsit masalų ungurį. Tai va, o taip tai spėjau, eisim parduot žuvį, dabar biški dar masalų viską pagaminu, nes eisiu visiekį jūrą, spėjau toliau gaudyti, jūrai ten gaudyti visai fainai yra. Tik tai, kad galėtų būti geresnis silveris. Tai va, štai, greit nueisiu tada iki spono, parodysiu, kiek šio to silverio uždirbom, tai toliau, kodėlgi ne. Ir va, matot, visiškai palį pat spono, labai arti ir labai patogu. Tai va, štai, šmarketas. Būtent šitą mašiną. Ir per 9 minutės uždirbom 137 silverą.
Tikrai labai neblogai, ką galiu pasakyti, kibimas tikrai superinis. Va, linų pasigauna, ko man karpių, veidrodinių. Taipogi ble karpiai, grės karpiai būna irgi paima. Tai va, štai. Galim parsuot. O taip, tai šitą video bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Duos puškutis, nepamirštum paspausti. Like, subscribe mygtuko ir simatysim kitam epizode. Dėžvino ir iki.